Pomytė sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Namiko naudingųjų mikroorganizmų koncentratai tai kelias į sveikatą ir laimę. Kūno sudėties analizės tyrimas. Tai lengvas, greitas ir tikslus būdas daugiau sužinoti apie savo kūno sudėtį ar padidinti motivaciją keisti savo gyvenimo būdą. Tyrimą rekomenduojama atlikti bendram kūno sudėjimui įvertinti, koreguojant gyvensenos įpročius, pradėjus sveikiau maitintis ir ar sportuoti, stebint savo kūno sudėties pokyčius, pažangą jį tobulinant. Jeigu esate motivuotai ir rimtai nusiteikę siekti sveikatos pokyčių, Joanos Bigulčienės pavyzdys rodo, kad ir per vieną mėnesį galima daug pasiekti. Na, lyginant visus pokyčius, kuriuos jūs jau pradėjus ir darėt visą mėnesį, aš noriu atkreipti dėmesį į labai per mėnesį įvykusius dalykus, kurie, na, sveikatą gerinantis. Na, pradėkim nuo linksmojo skaičiaus. Metabolinis amžius sumažėjo net 2 metais. Kodėl taip įvyko? Todėl, kad panašu, kad jūs galbūt vaikščiojot, galbūt sportavot šitą laikotarpį, bet tiesiog jūsų raumenų masė pasikeitė, jūs truputėlį sutvirtinot raumenyną. Dar kas yra smagu, lyginant prieitą raumenyno išsidėstymą ir dabartinę raumenyno išsidėstymą, tai šiandien mes turim tiesiog tolygesnį kūne raumenų išsidėstymą, kas vėlgi į ateitį žiūrint ir sveikiau stuburui, sveikiau galvai, tiesiog visiems kitiems sąnariams, tai yra į link sveikatai palankesnės situacijos. Na ir riebalinio audinio kiekį šiandien lyginant su prieitu, tai mes turim 600 gramų sumažėjimą. Na, prieš pokalbį mes jau tai aptarėm, kad tai galbūt labai nereikšmingas kiekis, bet turėkim mintyje, kad šiaip jau skaičiuojame mes gydytojo dietologai, kad jeigu nori netekti kilogramo riebalinio audinio, tai reikia bendrai skaičiuoti 2 kilogramų kūno masės netekimo. Tai mes gavom jūsų situacijoje raumenyno sustiprėjimą, kas užmaskavo svorio sumažėjimą, bet riebalinio audinio kiekio mažas yra mažesnis skaičius lyginant su prieita situacija. Žodžiu, per šitą mėnesį jūs turėjot pajausti kūno formų pasikeitimus. Turėtų būti taip, jeigu būtumėt dėvėjus, sakysim, diržą su saktimis, tai jau link kitos diržo skilutės būtumėt priartėjusi. Kūno sudėties tyrimo duomenys yra nepakeičiamas įrankis žmonėms, sekantiems savo kūno pokyčius. Aparatu galima nustatyti kūno svorį, ūgį, raumenų ir riebalų masę, riebalų procentinę išraišką, baltymų, mineralų, vandens kiekį, pilvo srityje esantį riebalų kiekį, segmentinę raumenų analizę, kiekvienos rankos ir kojos liemens raumenų kiekį, mitybos įvertinimą, kūno sudėjimo tipą, kūno amžių. Jūsų kūno masė yra 76 kg dabar. Mm-hmm. Ir kaip matote, esainai čiut už jūsų idealias normas išeinanti už ribų, tai yra šiek tiek yra didesnė. Mm-hmm. Tačiau jeigu mes žiūrėsim kieno sąskaitą, tai kaip matote, riebalinio audinio ar raumenų yra visiškai normalūs kiekiai. Taip. Atitinkantis normas, vadinasi, mes tą svorį dabar turėtumėm vertinti. Tik tai kaip, galbūt skysčių buvo tą dieną daugiau, na, va šiandieną mm-hmm. galbūt išgerta, ar vakar galbūt jų buvo daugiau išgerta. Ir tas svorio padidėjimas šiai dienai nėra reikšmingas. Jisai vertinamas tiesiog kaip sveikatai palankau svorio ribos. Dabar ką norėtųsi pasakyti apie riebalinio audinio kiekius, tai jie yra absoliučiai sveikatai palankaus riebalų kiekio ribose, jūsų 18% riebalinio audinio, kai viršutinė normos riba yra 20, riebalinio audinio kilogramais, jeigu pasižiūrėt 14 kg, beveik 16 yra viršutinė normos riba, na ir raumenų masė link tos didesnės normos, tai yra 59 kg, 62 yra viršutinė normos riba.
Jūsų kūno sudėjimas atitinka standartinį sveikatai palankų kūno sudėjimą. Ir jeigu pasižiūrėti šitoje schemoje, raumenyno išsidėstymas yra visur to lygus tiek turiu minti tiek viršutinėse, tiek apatinėse galūnėse. Riebalinio audinio išsidėstymas taip pat yra to lygus visame organizme ir kas žiūgu tai, kad nėra vidinio kaupimo riebalinio audinio, ką rodo šitas vidinių riebalų kiekis. Kas dar gero šitoje schemoje, tai yra tai, kad jūsų metabolinis amžius atitinka jūsų realų amžių. Tai tiesiog šiomis dienomis gydytojo dietologo kabinete iš tiesų su tokiais rodikliais tik pavieniai asmenys būna. Didžioji dauguma visgi turi kitus skaičius. Šita kūno analizė be abejo padeda visiems medicinos srities darbuotojams. Dažnai mes sakome, kad mūsų gyvenime mes turime atrasti balansą tarp fizinio aktyvumo ir mitybos, ar ne? Jeigu mes valgom kažkokį tai, na, sakykim, blogą kabutėse maistą, tai jį mes turėtume ir sudeginti. Aš dažnai sakau, aš savo uždrausto maisto neturiu, bet aš visą laiką prisimenu, kad jeigu jau suvalgiau kažką neigiamo, na, vadinkim, cipelinų gerą porciją, ar ne, kur daug riebalų, spirgų ir taip toliau, ar grietinės, tai aš juos turiu sudeginti. Tai rasti tą balansą tarp fizinio aktyvumo ir mitybos, ir tai yra svarbu dietologams, kurie ateina mums pagalbą, mums parodo, ką valgyti, kiek valgyti, ar ne, o fizinio aktyvumo specialistai parodo, kaip mums būti fiziškai aktyviems, kad tas nereikalingas kalorijas būtų lengviau sudeginti. Paminėjau, kad daugeliui medikų, tai savo pasakojimą prieš tai įvardijau vidinius visceralinius riebalus, kardiovaskulinė sistema, cukrinis diabetas, vėžiniai susirgymai. Visa tai tų sričių specialistam, medikam tikrai šitie rodikliai padeda spręsti atitinkamas problemas ir ieškoti būdų, kaip jas spręsti. Kūno sudėties tyrimo duomenys parodo ne tik poodinių riebalų, bet ir pilvo visceralinių riebalų supančių organus kiekį. Pilvo riebalų analizė yra labai svarbi sveikatai. Visceralinių riebalų norma yra 10% viso kūno riebalų masės. Normalūs pilvo riebalai vyrams ir moterims šiek tiek skiriasi. Pertekliniai visceraliniai riebalai pilvo srityje yra pavojingi sveikatai ir gali paskatinti daugelio ligų vystymasi. Padidėjęs cholesterolis, dėl kurio sutrinka širdies ir kraujagyslių sistema, Alzheimerio liga. Padidėjęs insulino kiekis kraujyje gali sukelti vėžį, krūties, storosios žarnos vėžį. Hormoninės komplikacijos susijusios su medžiagų apykaitos sutrikimais, aterosklerozės vystymasis, riebalinė hepatozė, kepenų liga. Todėl žinodami tokios analizės rezultatus galime užkristi kelią galimiems sveikatos sutrikimams, ligoms. Kas dar yra svarbu, kineziterapeutai, kurie yra šalia fizinio aktyvumo specialistų, jiems padeda vėlgi tai įvertinti ir paminėsiu šitoje vietoje taip pat reabilitologus, ar ne, jeigu mes žiūrim segmentinę kūno analizę, jeigu mes nagrinėjom raumeninio audinio, sakykim, pasiskirstimus, mes matom jų proporcijas dešinė kairė ir tai labai aktualu yra reabilitacijoje, kaip pavyzdys, jeigu žmogus yra po trauminėm etapė, kada buvo, sakykim, koks tai lūžis, kai vėlgi galima duoti pavyzdį šlaunikulio lūžis, kurio gyjimas užtrunka mėnesius, tai po tokio ilgo laikotarpio būna raumens atrofija, mes prarandam didelę raumenų masę toje galūnėje, ar ne, kur buvo, sakykim, sutraumuota lūžusi. Tai kad tai pastebėti, tai ir praverčia šitokią analizę, kada mes matom, kad raumeninė masė vienoje pusėje yra ženkliai mažesnė negu kitoj, tai padeda mums tiesiog padirbėti tą linkmę, kad tą raumeninę masę atstatyti, kad žmogaus kūno proporcija dešinė kairė vėl būtų vienodos. Šis tyrimas rodo bazinę medžiagų apykaitą, rekomenduojamas paros kalorijų kiekis, kūno sudėties korekcija ir rekomendacijos. Galiausiai įvertinus visus parametrus, padaroma išvada, koks yra biologinis organizmo amžius. Jis gali būti jaunesnis, toks pat ar senesnis nei tikrasis amžius. Na, iš karto noriu pasakyti, kad kūno sudėties tyrimas parodo, kad jūs esat sveikatai palankaus kūno sudėjimo. Ir kad galima būtų šį kūno sudėjimą bandyti išlaikyti,
Bet vėlgi, kaip žinia, mes susitikom tam, kad būtų viskas tik geriau, ar ne? Ir turint mintyje tą siekiamybę, aš visgi privalau atkreipti dėmesį į riebalinio audinio procentą, kuris yra na, puikioje situacijoje ir duodantis jums metabolinį amžių ženkliai mažesnį negu realus jūsų metų skaičius, bet tiesiog tobulėjimui ribų nėra ir jeigu mes norėtume maksimaliai sumažinti, sakysim, širdies kraujagyslių ligų riziką, turint mintyje jūsų padidėjusi šitą MTL kiekį, MTL cholesterolio, tai šiek tiek siekti, kad riebalinio audinio procentas priartėtų maždaug ties 28-27%, tai būtų kaip ir siektina. Kas dar man užkliuvo tai, kad tuomet, kai darėt tyrimą, beje ir šiandien, kai darė tyrimą, jūs mažai išgėrusi vandens. Tiesiog skysčių kiekis jūsų organizme rodo, tyrimas rodo, kad skysčių yra nepakankama organizme. Galiausiai įvertinus visus parametrus, padaroma išvada, koks yra biologinis organizmo amžius. Jis gali būti jaunesnis, toks pat ar senesnis nei tikrasis amžius. Tokių kaip kontraindikacijų šito aparato naudojimui ir pačios analizės atlikimo jų kaip ir nenurodoma. Nes, kaip aš ir minėjau, per žmogaus kūną yra leidžiami mediciniškai žmogui saugus gana žemo dažnio elektriniai impulsai, kurių žmogus nejaučia. Kam nerekomenduojama, jeigu būtų klausimas, taip mes prieš darant analizę, žmogus paklausimą, kaip pavyzdys, ar neturi širdies ritmo stimuliatoriaus, ar ne? Nes tai yra elektronikos prietaisas ir dėl elektrinių impulsų tiesiog yra rizika, kad gali numušti nustatytą stimuliatoriaus ritmą. Tai kad šitos problemos neišprovokuoti, mes pasakom, kad geriau būtų neatlikti. Koreguojant maitinimosi įpročius, padidinus fizinį aktyvumą ir siekiant užsibrieštų tikslų, tyrimą rekomenduojama pakartotinai atlikti po 3-6 mėnesių bendram kūno sudėjimo įvertinimui ir stebėjimui kartą per metus. Senėjimas – sudėtingas procesas, kurio metu kinta visų žmogaus organų ir sistemų struktūra, funkcijos ypatumai ir adaptacinės galimybės. Įrodyta, kad senėjimą reikėtų vertinti kaip procesą susidedantį iš trijų komponentų – biologinio, socialinio ir psichologinio. Senyvo amžiaus žmonių gydymo ypatumus tiria geriatrija. Geriatrija arba geriatrinė medicina – tai yra tokia medicinos sritis, kuri nagrinėja senyvo amžiaus žmonių fizinius, psichologinius, funkcinius ir socialinius sutrikimus. Kas yra senyvo amžiaus žmogus? Tai yra laikoma 60 metų ir vyresnis asmuo. Tačiau ne kiekvienas tokio amžiaus žmogus turėtų kreiptis į geriatrą. Geriatrinis pacientas yra toks asmuo, kuris greta normalaus senėjimo proceso turi daug lėtinių ligų, vartoja daug vaistų, turi sunkumų kasdienėse veiklose, pavyzdžiui, apsunkinta eisena. Taip pat, jeigu turi atminties sutrikimų ir jam reikalingas išsamus ištyrimas ir kompleksinis gydymas. Tokį mes pacientą vadinam geriatrinį. Geriatrinės ligonės pagal Pasaulio sveikatos organizacijos apibrėžimą tai asmuo, kuris greta normalių senėjimo procesų serga keliomis lygomis, mažinančiomis jo biologinės funkcijas. Šiems pacientams reikalingas kompleksinis įsitrinimas ir atstatomasis gydymas. Geriatras skiriasi nuo kito gydytojo. Tai gydytas geriatras kartu su komanda gali atlikti išsamų geriatrinį ištyrimą. Sunku įsivaizduoti, kad kas nors džiaugtųsi susirgęs. Aš manau, kad visi mes bijom. Mes bijom vieno vienintelio dalyko, tai ligos. Ir liga smogia labai stipriai. Yra visokių žmonių ir dėja mes rūpinamės automobiliais labiau nei savo sveikata.
Puikiai žinia tiems, kas nenori sirgti virškinamojo trakto ligomis ir žarnyno vėžiu. Šiuo atveju reikia laikytis tik keletos taisyklių. Visiems visuomeniai, apskritai sakau, rūpinkite savo sveikatą, sveika mityba, fizinis aktyvumas ir prevencinės programos. Nes tai yra tikrai nesunku kartą į du metus pasidaryti slapto kraujo tyrimą išmatose ir jeigu kažkokios tai problemos, kuo greičiau sutvarkyti. Mumyse gyvenantis trutis atsisako klausytis kūno signalų, bet dėmesingumas savo kūnui, gebėjimas pastebėti ir pripažinti, kad turi problemų, dažnai gelbsti iš ligos pastų. Vilnietė Aušra yra iš tų moterų, kurios neatideda rūpesčių savo sveikatą rytdienai. Aš pati susidūriau su viena tokia problema, kuri iš tiesų man buvo labai labai baisi. Tai aš nežinojau, kas man darosi ir tiesiog mano tiek virškinimas sutriko, tiek ir po kiekvieno karto, kai aš pavalgydavau, aš turėdavau bėgti į tualetą. Ir šitas dalykas man buvo tiek nemalonus, kad krito svoris. Aš iš viso buvau jau prisigalvojusi, kad aš nešiojau, kad aš turiu savyje vėžį. Aišku, mes turime jį visi, bet tam tikrų momentų jisai suaktyvuoja. Numyniau nemažai kelių, bet aišku, aš esu iš tų žmonių, kuri pasitikrina vien dėl to, kad atmesti tas medicinines išvadas. Beje, sergamumas virškinamojo trakto lygomis, įskaitant vėžį, tik didėja. Sergančiųjų amžius jaunėja. Mes susidurėm su ir jaunų žmonių, sergančių storosios žarnos vėžių, tikrai jų yra nemažai. Ir anksčiau būdavo tai galbūt labiau susijęs su paveldimu vėžiu, bet dabar matom, kad ir tai netgi ir ištyrus genus, tai nėra paveldimas vėžys ir jauni žmonės serga, ateina ir 20-mečiai, ir 30-mečiai, tikrai iki 50 metų, tai daug mes tokių pacientų turim. Mes per savaitę 15 šeimų matome prie karsto stovinčių tų žmonių artimųjų, kurie numirė nuo storosios žarnos vėžio. Kita savaitė dar tokių 15 šeimų. Kiekvienais metais 800 šeimų artimųjų atsisveikina su žmonėmis, su kuriais galima būtų toliau gyventi dar dešimtmečius. Tai aš nežinau, kas yra brangiau iš tikrųjų už savo gyvybę ir laimę matyti, kaip auga tavo vaikai, anūkai. Kai perkopi tam tikrą amžių ir kai aplinkui matai, kiek iš tiesų žmonių yra paveikta vėžio ir įvairių, na, tikrai labai nemalonių dalykų, aišku, kad tu išsigasti ir pradedi ieškoti kažkokių sprendimų. Pirmiausias sprendimas tai kažkokia tai prevencija. Bet kuriame amžiuje siekiant užkirsti kelią susirgti storosios žarnos vėžiu, rekomenduojama paprasčiausiai atlikti slapto kraujavimo testą. Jisai yra, jį galima namuose pasidaryti, namų sąlygom kainuoja 3-4 eurai, vaistinė jokio siuntimo nereikia. Jeigu jisai yra teigiamas, tada taip, kreipiatės į šeimos gydytoją, jisai išrašo siuntimą nemokamai Kauno skoniu. Nuo 50 metų slapto kraujavimo testą visiems galima atlikti nemokamai. Atlikus jau kolonoskopiją, kai yra teigiamas slapto kraujavimo testas, reiškia kažkas yra. Atlikus kolonoskopiją, apžiūra vyksta tikrai didelės dalies žarnyno ir jeigu ten tikrai yra viskas tvarkoj arba randamas polipas ir jis pašalinamas, galima sakyti, kad 10 metų yra ramu. Tada po 10 metų mes vėlgi kviečiame ir vėl iš naujo ieškome, nes, na, o gal dar per kažkiek metų išsivystys. Mes turim suprasti, kad storosios žarnos vėžys vystosi lėtai, todėl mes ir galim aptikti anksti. Žarnos vėžį dažniausiai išprovokuoja netinkamas gyvenimo būdas. Apskritai apie storosios žarnos vėžį kalbant, na, tai yra vakariečių liga. Dėl to, kad tai yra sėslus gyvenimo būdas, vartojamas visoks, na, nesveikas, tas vadinamasis maistas, tai vairūs grūzdinti produktai, riebus, mėsos daug, na, ir alkoholis, raudonas vynas iš tikrųjų turi įtakos. Tai jeigu va tokį riebų sunku maistą valgyt, mažai judė, tai žinoma, kad tai ir peristaltika žarnyne susistabdo, ilgai ten užsibūna tos toksinės medžiagos ir tai skatina ligos išsivystymą. Tai dėl to vėl tą patį ir pasakysiu, kad fizinis aktyvumas ne tik imuninė sistema stimuliuoja bendrą būklę, bet ir žarnyno veiklą,
sveika mityba, tai turi būti ir skaidulinių medžiagų daug, turi būti žuvies daug. Mityba turi būti subalansuota taip, kad racione netrūktų antioksidantų, polifenolių ir kitų sveikatai naudingų fitocheminių medžiagų, fitochemikalų. Mityba tai yra, kaip aš sakau, iš tikrųjų šio amžiaus rykštė. Todėl, kad mes galime patys nuspręsti, kaip dažniausiai nusprendžiame labai klaidingai ir iš tikrųjų beskubėdami, bebėgdami, na ir pamirštame galbūt pavalgyti ir neteisingai pavalgome tas greitas visas maistas, jie nėra teisingi ir nėra geri maisto produktai. Iš tikrųjų, aš lygiai taip pat pradėjau nuo savęs, lygiai taip pat pradėjau, reiškiasi, vartoti labai daug lapinių daržovių, tuos pačius brokolius verdu, sakykime, aišku, sunkiau su granatais yra, be abejo, bet ciberžolė tokia taip pat dedu kaip prieskonį ir ciberžolė taip pat vartoju atskirai, todėl, kad tai yra, žinau, kad tai yra tie produktai, kurie leis suvaldyti oksidacinį stresą, leis nužudyti, kitaip tariant, tas piktybines negeras ląsteles, leis, reiškiasi, įveikti mum ir prevenciškai sustabdyti kai kurias ligas. Kiekvienam iš mūsų sunku laikytis visą vertės mitybos taip, kad galėtume užtikrinti organizmui reikiamą kiekį mineralų, vitaminų, antioksidantų ir polifenolių. Todėl verta pagalvoti apie maisto papildus, kuriuose šių medžiagų gausu. Aš atsimenu tokį atvejį, kai man labai buvo blogai su skrandžiu ir aš tiesiog, na, jau šliaužiojau grindim iš skausmo. Ir aš nuėjau pas vieną tokią jau amžinatilsį, Ksaverija Vaikštarienė, man atrodo, tokia jos pavardė. Ir jinai man surašė visą dietą. Ir toje dietoje buvo labai daug brokolių, labai daug ankštinių pupelių įvairiausių, ciberžolė jinai man liepė naudoti, žalioja arbata. Ir aš galiu pasakyti tik vieną dalyką. Man labai pasisekė, nes po 8 dienų aš galėjau save laikyti sveiką. Aš, aišku, numečiau labai daug kilogramų. Bet tik gavusi progą vėl grįžti prie savo mitybos, aš tą dariau. Aš pamiršau visus tuos dalykus, kas yra labai žmogiška. Ir vėl prasidėjo ir bulvės su spirgučiais, ir šis, ir beitas, kas yra labai skanu. Tai aš supratau vieną dalyką, kad laikytis tokios dietos, ir aš jį atsimenu tą dalyką, kad tu turi važiuoti, tu turi ieškoti tų produktų, ne visada tu juos rasi. Aš labai gerai atsimenu tiek ankštinių pupelių, tiek brokolių. Aš važiuodavau per keletą didžiųjų parduotuvių ir ne visada aš juos rasdavau, arba rasdavau visokius suvytusius ir tikrai man nesinorėjo pirkti. Ir su laiku aš iš viso juos pamiršau. Tai vat, kad šitame preparate yra būtent visi tie ingredientai, kurie yra reikalingi. Na, palengvėjo dalykas. Tu paimi dvi tabletytės per dieną, arba tas piliulės, kaip mes jas pavadinsim, per dieną, ir tu žinai, kad tu papildai savo organizmą tuo, ko mes neturim. Nors sveikatai naudingų fitocheminių medžiagų savo sudėtyje nemažai turi daržovės, vaisiai ir kiti augalai, tačiau mokslininkai pasirinko daugiausiai įvairių fitocheminių medžiagų turintį 4 produktų derinį – granatus, brokolius, ciberžolės ir žalią arbatą. Sakykime, ciberžolė, ar ne, atrodo prieskonis. Be abejo, mūsų maisto racione ciberžolės nėra daug, pripažinkim. Ir be viso to, žmogaus organizmas įsisavina iš prieskonių tik 5% ciberžolės. Todėl aš visuomet rekomenduoju ir į maistą dėti šį produktą, galima ir, sakykime, papildomai vartoti, tai yra kitaip tariant, kurkuminas, ar ne? Kurkuminas, ciberžolė, tai yra, sakykime, klinikinių studijų duomenimis, tai yra įrodyta, sakykime, medžiaga, polifenoliai, antioksidantai, kurie teigiamai veikia ir apsaugo žmogaus organizmą nuo oksidacinės pažaidos. Lygiai tas pats yra su brokoliais, lygiai tas pats yra su žaliaja arbata. Kodėl kinai geria žaliąją arbatą, ar ne? Ir žiūrėkit, ir gyvena tikrai ilgiau negu vidutinis lietuvis, ar ne? Va, tai yra, na, antioksidantai. Antioksidantai, polifenoliai, kurie žudo, ta, sakykime, vėžinių ląstelių kai kurias formas.
Ne? Tai būtent dėl tos priežasties mes turime puikią galimybę patys sau padėti. Plačiau apie tai, kokius preparatus vartoja Aušra, sužinosite po pertraukos. Pomytėje sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Namiko naudingųjų mikroorganizmų koncentratai – tai kelias į sveikatą ir laimę.